bet iš tų gruzinų tik vienintelis Vašo Katalacė šiame sezone žaidžia 6,8 taško per rungtynės. Netaiklus metimas iš tolėliau, atkavoja kamuolį Romančenko. Ir 3-3 puola Vilniaus krepšinio centro komanda. Saulis atsipalaiduoja nuo varžovo, metimas iš vidutinio. Beje, tas pats mano minėtas Einaras Tubutis. Šiame sezone tik kartą nepelnė 2 ženklių taškų skaičiaus, o vidutiniškai renka po 17 taškų. Vilniaus krepšinio centro komandoje išsiskiria 8 taškus pelnęs Robertas Subotkevičius. Na, kaip ir minėjau, tikrai yra asėdasi pailsėti Romančenko. Sėdasi palsėti ir Karlius Lukošiūnas. Vytautas Saulius. Ulevičius. Dar kartą atgal Saulis. Saulis lieka aikštėje, taip pat ir Lukošiūnas. Subotkevičius. 2 taškai, na būtent. Taip pat Dovydas Romančenko aikštėje, kuriam dabar perdavimas ir 2 taškai su pražanga. Vytautas Saulis atlieka rezultatyvų perdavimą. Mantas Montvila. Pusė minutės lieka iki 3. kėlinio pabaigos. 3 taškis nėra taiklus. Atkovoja kamuolį Vytautas Saulis ir dar viena pražanga. Montvidas Staniulis, 4. numeris. Ir Kūdžio perdavimas iš 3 taškų zonos atakuoja ir netaikliai tai daro Vincentas Aleksandrovičius. O čia labai greitai perbėgo. Jonu Mačiuliu ir taip toliau. Perdavimas prie 3 taškų zonos, pražanga puolant. Šį kartą varžovus nusistumė Karolis Opulskis. Mandos draugų pagalba dar kartą kamuolį nusiima. Mitalauskas čia be pražangų. Kamuolį išmuša Vytautas Saulis ir tai gali būti viskas.